Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Malonu tave matyti tokį Seimo narį, kuris nevagia iš žmonių ir gailisi paprasto žmogaus iš gatvės, tokio kaip aš. Tau juk gaila mūsų, nes kiti tai vagiai. Taip, aišku. Sveiki, gerbiami patronai, ačiū, kad remiat. Šiandien laidos tema yra miestas tvirtovė. Taip. Kijevas, Mariupolis, ypač Mariupolis, ne? Charkovas. Aš manau, kad mes iš vis turėtume, kalbėdami apie šitos miestus, truputį tą matyti kontekstą. Nes daug kas galvoja, kad čia kažkokia labai unikali situacija, čia niekad taip nebuvo. Tai buvo ir labai daug kartų, ir tiesą sakant, dabartinis miestas, apgriautas miestas, yra tiesiog šiuolaikinė tvirtovė. Tai galima sakyti, kad visi principai, kurie būdingi buvo ten tvirtovė, puolimai arba gynybai, principai jie galioja ir dabar. Tai va, tai tada viskas pradeda truputėlį iš to chaoso, iš to neaiškumo įgauti kažkokį pavidalą. Tai, nu, kaip taip atsitinka, reiškia, tai iš vis žodis miestas, daugelį šalių, jisai ir verčiasi kaip aptvirimas, kaip įtvirtinimas, kaip kažkokia įtvirtinta tokia vieta. Nes tie pirmieji tvirtinimai miestuose jie buvo statomi ne dėl to, kad ten koks priešas labai puls, bet tiesiog apsaugo turtą. Labai paprasta funkcija. Nu, kaip sakant, seifas ar kaip čia pavadinti. Nes jeigu, sakykime, pagrindinis turtas kažkokios tai ten genties ar ten iš jūs kažkokios gyvenvietės yra grūdai, kurių pagalba gali sulaukti pavasario to jau arba vasaros pradžios, nu, tai natūralu jos reik saugot. Nu, tai tada, reiškia, kažkokiu aukštoj vietoj, ten, ar medžio kokio pakabina, ar aukštoj vietoj padaro tokį įtvirtinimą ir ten žmonės laikosi. Bet tai čia yra tokia ankstyva pradžia. O šiaip ilgą laiką miestai būdo uždari. Miestas tai yra tai, kas apsupta siena. Nes tai yra kažkoks saugumo garantija. Reiškia, jeigu ten šiaip stovi, nu, tai priklauso nuo kažkieno geros valios. Bet tie uždarėjai miestai, kaip tokie, jie pradeda nykti jau 20 amžiaus pradžioj. Jau pirmo pasaulinio karo metais jau miestas tvirtovė realiai jau nelabai ir gali būti toksai, todėl kad miestai tokio dydžio, kad tu ten tų įtvirtimų nepastatysi, jo tas perimetras yra kažkoks beprotiškas. Ir tada yra arba fortinė tvirtovė, dar čia toks tarpinis buvo variantas, arba iš visokios tvirtovės. Bet miestas, jisai, reiškia, į pulimo metu jį ten apdaužo, jisai praranda savo tą tokį aišku vaizdą, ten dar kokie tiltai, dar kokios siauros gatvės užgriautos barikadom užstatytos. Ir tada tas miestas tampa visai tvirtovė. Jau paprastai tu jo neužimsi. Nes kas atsitinka su ginklais? Reiškia, tie visi ginklai, kurie veikia per nuotolį, jie veikia tada, kada jie gali per tą nuotolį veikti. Nu, tai aišku, galima iš patrankų šaudyti miesto ten gyvenamus kvartalus, ne? Bet ar tai duoda efektą? Realiai tie namai sugriūna. Nu, aišku, jeigu ten kas nors gyveno, tai jau tiem nepasisekė. Bet jeigu tenai nieko negyveno, sugriuvo tie namai, rusiai dar kažkokie sveiki, yra kažkokios požeminės komunikacijos, yra kažkokios saugyklos. Ne? Ir tada tu ateini tokią labai neaiškę vietą, ypatingai naktį, nes tu tais požeminiais, ten kažkokiais, tai nežinau, kanalizaciniais grioviais, tu gali tenai ateiti iš nugaros kalti. Tu niekur nesi saugus. Iš kitų esi kažkokioj tokioj nesaugioj zonai. Ir, nu, kiti sako, nu, taigi čia kalt viskas sulygint. Nu, bet, pavyzdžiui, gamykla kokia nors, ne, yra, kaip, pavyzdžiui, Stalingrade buvo ten kažkokios tai didžiulės gamyklos. Tai kuo tu jas daužai, to jos sunkiau atpažįstamos. Jos virsta kažkokiam katakombom ir tada tokiam kare nelabai ką reiškia kokybė kario. Ir šiaip paprastas žmogus, ginkluotas, nežinau, kokiu nors ten armatūros gabalu, jisai, principe, yra toks pat efektyvus, kaip labai rimtas karys. Skirų snaiperius gal. Nes, nu ką, naktį užpuoliai, artimos kovos ginklas, jėga ir ten gebėjimas muštis reiškia daugiau negu gebėjimas šaudyt. Kolektyvinės gynybos įgūdžiai praktiškai iš vis nieko nereiškia, nes nu, ten ne, ir viskas. Ir tada kokie nors ginkluoti darbininkai per prievartą suvaryti reiškia, tampa rimti kovotojai. Ir tu ten su savo elitiniais daliniais nieko kito nedarai, tik žiūri kaip išgyventi. Tai va šitas miesto kovos tokia ypatybė, jinai lemia, kad gali didelė ir netgi labai profesionali ir gerai ginkluota kariuomenė taip strikti mieste, kad jie nei pirmi, nei atgal. Nes visi galvoja, kaip tiem, žinai, gynėjam išgyventi, kadangi ten maisto nėra, vandens nėra. Nu, tai problema. Bet polėjam irgi ta pati problema. Nes jisai priklausomas nuo to, ar jam kas nors kažką atveža, reiškia, jis irgi gyvena toj bėdoj. O jeigu tas atvežimas problematiškas, o jeigu veikia kažkokie partizanai ir veikia kažkokios, tai žinai, ten grupės, kurios trukdo tam tiekimui, tai badauja ir tie, ir tie. Ir tada karas įgauna tokį
sėdėjimo pobūdį. Kiti sėdi ir sėdi ir ten nieko ten nepajuda, nei vieną, nei kitą pusę. Zitskrieg. Jo. Fauny wo. Vokiečiai ir vadina Zitskriegu. Jo, bet vis tiek reiškia, kas veikia, tu tam kare labai gerai. Tai visų pirma geras suvokimas, kur tu esi ir žinojimas vietovės. Jeigu tai yra dar kažkokios tai taikos metais paruoštos lėktuvės, susiekimo kažkokie tai koridoriui, kaip mūsų Klaipėdui, kad vokiečiai buvo įrengę. Mhm. Man ten kai kurie specialistai rodė, reiškia, yra tokie specialiai padaryti koridoriai tokie. Ir požeminės tos trančėjos. Wolfensteinas. Jo, tai ten, reiškia, tada jau visai rimta kova yra, nes tu nežinai, iš kur jie atsiranda, jie ateina, padaro kažką, jie turi brėžinius, ane, va, brėžiniai labai svarbus tų komunikacijų. Ir tada kariauti yra labai sudėtinga. Kas dar gerai šitoj kovoj, gynėjų prasme, kad patiri palyginus nedaug nuostolių. Mhm. Kadangi daugiausiai tu turi priedangą, tu neini atviru kažkokiu lauku. Bombarduot griuvėsius, tušės reikalas. Reiškia, vienas dalykas, nelabai žinai, ką šaudai, antras dalykas, jūs savus gali pataikyti. Mhm. Nes ta fronto linija tokia nekonkreti, reiškia, ten kažkur kažkokia sala, ten sėdi, liktai priešai, paleidi, skambina savi, reiškia, tai čia yra per mažas atstumas tarp kariaujančių pusių, kad gerai veiktų artilerija. Čia iškart iš atminties išbrenda rusų panaudota taktika Stalingrade, kad eliminuotų vokiečių Luftwaffe's efektą, jie stengiasi būti kurčiau vokiečių. Taip. Tam tiesiog per gatvę praktiškai. Nu taip, arba netgi tam pačiam name skirtingam aukšte. Vat ir tokie netgi dalykai gali būti. Ir pop kultūrai tas irgi yra filmuose. Nu tai va, tai čia va dabar gal būtų gerai papasako truputį apie Verdeną. Verdon. Man tas miestas yra, aš buvau 3 kartų turbūt toj tvirtovė ir dar turbūt važiuočiau, nes man ten yra ypatingai. Ten 100 kvadratinių kilometrų nejudintos žemės palikta viskas taip, kaip buvo. Mhm. Ir tu matai tos apkasus ten nueinančius neaišku į ką. Tai va, tai ten tie fortai stovėjo. Nu, tai fortas yra toksai daiktas, kuris yra nu, su konkrečiu tokiu išplanavimu ir tarsi yra geras taikinys. Bet kada tikrai buvo gerai pastatyti tie Verdeno reiškia fortai su tom gerom perdangom, tai net jeigu jį labai artilerija sumala, jis vis tiek išlaiko tam tikrą struktūrą ir aš vat labai tą dalyką žiūrėjau, kad yra kai kurio šaudimo tos reiškia tie, nu ten, taip vadinami kofrai yra tokie, reiškia, tokie kontraskarpiniai sienai padarytos tokios šaudimangos. Ir kol jie veikia, kryžminės ugnies sistema veikia, tai net jeigu griovys visas ten sumaltas, užgriuvusios sienos, vis tiek veikia. Nes, nu ką, flanginė ugnis yra labai, labai, labai pavojinga. O jeigu dar su frontalinė, o jeigu dar ten kažkas išlikė, žinai, ir tas tokia sudaužytas fortas, jisai 2 mėnesius laiko. Nu ir ką, ir tas rodo, reiškia, kad tie įtvirtinimai, jeigu jie tinkamai sudėliotų, nes tas koregavimas visas padarytas, susėjimas, sistema ugnies, nu tai jinai labai efektyvi. Ir tokiu būdu, reiškia, ten, ką, ir kalas, ir nu atrodo, jau tu ten apšaudė patrankom, sudaužėjai tą fortą, jau ten gyvo nieko nėra. Mhm. Yra tenai, dar sėdi kažkur, tai ten maža grupė ir gali kovoti. Bet kas Verdene buvo labai svarbu, reiškia, žmogus tokiom sąlygom pabuvęs, jis ilgai neišlaiko. Mhm. Jis arba išprutėja, arba pasiduoda, buvim kas nors atsitinka, nes... Fatikas ateina greičiau. Nes miego mažai, jeigu mhm. naktį dar kova vyksta, labai išvarksta žiauriai. Ir praktiškai tai prancūzai atrado, reiškia, būdą, ką daryti. Kas savaitę keisdavo žmonės, pagal galimybės ir dažniau. Reiškia, tu atkariavai tą savaitę ir į sanatoriją, viskas atsigauk, nes tu tiek prisižiūrėjai vaizdų, mhm. tiek pervargai, tai ten su to maistu būna, nebūna, kaip visą laiką. Tai jie pradėjo keisti žmonės ir tada paaiškėjo, kad toks sudaužyta tokia tvirtovė, jinai gali priešintis praktiškai neribuotą laiką. Bet turi būti keitimas žmonių, sužeisti, išvežti, nauji kareiviai atvesti, turi būti maistas, šaudmenys, ten viskas tiekima. Tai jeigu ta tiekimo sistema funkcionuoja, mhm. tai veikia. Tai va čia dabar dar galima būtų papasakoti apie Odense. Mhm. Aš noriu sakyti Montecassino, nors ten ne miestas, bet kai sąjungininkai išdaužė tą vienuolyną didžiulį, tai pridarė labai gerų fortifikacijų tiesiog. Taip. Kažkas panašaus, ar ne? Panašiai, panašiai. Nes tu nesuvokiai. Nes, pavyzdžiui, fortas dar taisyklingas. Tu dar, jeigu kažkokio mokslo ragavęs, maždaug žinai, kur ten kas turėtų būti. O jeigu jisai netaisyklingos formos,
Nu ir viskas. Tai va, su ta audiencija yra toksai įdomus dalykas. Tik aš nežinau, ar aš nepasakau kada nors, bet jeigu pasakau, tai tu perspėk. Gerai. Tu kažką minėjai apie audienciją, bet varyk, aš atsiminsiu, jeigu jau buvo. Nu, vienu žodžiu, ten buvo tokia problema, kad Niderlandų gyventojai arba žemutinių žemių gyventojai priešinosi ispanus. Taip. Nu, arba protestantai, kalvinistai priešinosi katalikam. Čia laidoja apie Olandiją, apie Niderlandus. Jo. Nu ir, žinai, jam reikėjo laiko kažkokiu būdu atitraukti dėmesį nuo tų pagrindinių įtvirtinimų, kad jie galėtų jas ten pasistatyti, žinai. Nu tai jie paėmė užpolį ispanų valdas, kas yra dabartinė Belgija, reiškia, užėmė tą Odensę ir ten, žinai, nervus gadina, nu, žinai. Ir varšai ispanai 2,5 metų šturmavo tą tvirtovę, kol gal, o, žinai, laivai įplaukė, atnaujina ir išplaukė. Ir paskui užima tą visą tvirtovę, atvažiavo karalienė pažiūrėti, kur ten tie vyrai kariavo, žinai, nu, tai nėra ką žiūrėti, griuvėsi, žinai, suprato, kad nieko neužima. O tikslas buvo laiko laimėti, nes įtvirtinimai duoda tą laiko, žinai, efektą. Nu tai va, tai čia audiencija, bet jeigu kalbėti apie tuos tokius labiau modernesnius laikus, tai aš manau, čia pagrindiniai galbūt Stalingrado ta apgultis visa, Berlyno. Berlynas, be abejo. Ir, aišku, Groznas. Čia jau toks visai šviežias reikalas, bet jisai labai svarbus. Tai Stalingrado esmė tokia, kad vokiečiai nesugebėjo užkirsti tiekimo. Jis vis tiek buvo garantuotas ir kad ir per Volgą ten plaukė. Jo, kiek be bombintų, ten vis tiek plaukė tos baržos. Bet tos baržos vis tiek plaukė, tie kareiviai ten atsinaujino, o to tarpu jiems atvežti pagalbą buvo sudėtinga, jiegi pradžioje dar turėjo užnugarį. Jie tikėjusi žinot, bet vidurį miesto sustojo. Praktiškai ten nedaug liko. Ten tas dešinysis Volgos krantas, tai ten visai vos keli pastatai. Bet neužėmė, reiškia, jie išlaikė tos plasdarmus ir ką, ir tada tas ganosi, kad reiškiasi, kad ir rusų daug žūsta, bet reiškia, jie turi tą tiekimo sistemą ir jie atsinaujina. O vokiečiams, kad ir dominavo ore, jie turėjo labai ribotos galimybės kažką atnaujinti. O kada per tą operaciją Uranus, reiškia, juos atkirto iš viso, tai tada pradeda tiksėti laikrodukai. Tai laikrodukai yra koksai gėrimas, maistas, poilsis, apranga dar žiemos atveju, reiškia, ir viltis. Ir praktiškai ir tai vokiečiai ten parodė, nu, ypatingus gebėjimus tam mieste priešintis. Jie tapo iš apgulėjų apgultaisiais, kas irgi tvirtoviai dažnai papuola, reiškia, toksai daiktas. Nes nu, kaip tai atsiranda, reiškia, atvyksta kariuomenė, puola kažką tai, bet nepaima, tada sustoja. Tada tie gynėjai daro kontratakas, tam, kad apsisaugot nuo kontratakų, patys pasiverčia tvirtovę. O tada ateina pagalba ir, žinai, ir uždaro. Tai ten, kaip romėnai savo įtvirtinimuose statydavo, reiškia, tokia puolimo taktika prieš pilies gynėjų stato įtvirtinimus, kontrlinija vadinama, o kitas apsisaugot nuo ateinančios pagalbos, cirkum linija. Nu, ir va, tarp tų dviejų linijų ten būdavo apgulėjų stovykla. Tai va, čia yra panašiai taip gaunasi, bet kurioj tvirtoviai. Tai va, miestas tampa iš esmės ta tvirtovė. Ir esminis dalykas yra resursai. Dabar, kas atsitinka dar su tais, reiškia, polėjais, jie irgi pradeda pavargti. Ir va, šito pavargimo metu daug reiškia motyvacija karių. Nes tai ne tik, kad ten į tave šaudo kiekvieną dieną, bet tas tokia rutina, jinai žmogų tiesiog padaro tokių mašinalių, kažkokių tokių, tokių neaišku. Tai kodėl aš čia esu? Kodėl aš turiu čia eiti į priekį? Jeigu jie taip stipriai priešinasi, tai kodėl čia mes ėjom? Taigi mes ne dėl to susirinkom, tiesą sakant. Ir va tas motyvacijos lygio kritimas, nes gynėjas, jeigu jisai laikosi, jisai turi didžiulę motyvaciją, kadangi jisai laikosi. Mes laikomės, aiškiai, ir ten vadas, kaip Zelenskis dabar tarė tokį žodį, žinai, rimtą, jis sako, nu tiksliai, va, mūsų tvirtovė laikosi, nesvarbu, ten kažkas žuvo, kažką jie ten užėmė. Ir tada jie tuo gyvena. O polėjam, reiškia, pradeda kilti visokie klausimai. Ir praktiškai lieka paskutinis motyvacijos lygis, kai tik tai dėl draugų kariauja. Nu, tiesiog, nes mano draugas Hansas, žinai, ir jis man padėjo, ir aš jam turiu padėti. Ir tokiu būdu, reiškia, ta motyvacija yra, bet tai yra labai žemas lygis motyvacijos. Ir jeigu tu matai, kad nėra vilties, nu, tu jauti, kad ateina laikas, kada ir vadai jau nebesako kažko, nes, nu, jį ką jį gali sakyti. Atskris lėktuvai, tu matai, kad jau kelis jos numušė ir jie nukrito, reiškia, jau nebenusileis.
išeiti pėsčiom, kur tu ten eisi aplinkui laukai ir tenai dominuoja priešas, ne, ir tada, kada visai vyksta, reiškia, tokia jau desperacinė jau būsena. Jau plus rusai dar neleidžia normaliai kalėdų sutikti Stalingradą, minint. Nu, tai bjaurybės. Nu. No. Tai tada, reiškia, žmogus pradeda svarstyti tokius labai sunkius klausimus, egzistencinius. Tu pradedi galvoti, kad gal man svarbu išgyventi, bet kokią kainą išgyventi, ne jau tokios tamsios mintis ateina, gal nusižudyti, o gal geriau, reiškia, herojiškai žūt, ne, yra toks irgi variantas, ten pulti, ten tokia granata, reiškia, o gal pereiti pusę. Ir va tuo metu, kada vyksta šitie svarstymai, prasideda smegenų plovimas ir dažniausiai iš abiejų pusių. Ten, ir vokiečiai rusai tą naudoja, labai, labai galingai, reiškia, pasiduok, ten, mes tau duosim valgyt, žinai, jau nieko ten nežada, jau jokių ten laisvių, nieko, bet tu tiesiog gausi valgyt, žinai, tavo vargai baigsis, žinai, dar kažkas. Ir žmogus tokioje desperacijoje, jisai jau padeda labai rimtai tokius dalykus žiūrėti. Net jeigu ir netiki to, ką jam sako, bet jiem jau tiesiog nėra kitos išeities. Ir va čia šitom sunkiom apgulties sąlygom iš esmės viską lemia vado autoritetas. Mokėjimas pateikti informaciją, mokėjimas pažvengti, pasijuokti iš kažkokios. Padarimas kažkokių mažų, nelabai reikšmingų dalykų, bet nu, tu parodai, kad vat priešas yra silpnesnis. Nu, čia kaip aš kada pasakoju, Pskovė, reiškia, jau lietuviai čia sėdi, parakas baigėsi, sprogo atsargos, reiškia, rusai. Tai gal vyrai paraką baigėt, gal biškį paskolint, žinai, nu, kaip smagu, žinai, vat, tiesiog pažvengti. Ir tas priešas, jisai tampa ant tie karti, kad tu girdi, ką jisai šneka. Realiai tu girdi, ką jisai šneka. Žinai, kaip tenai su jo yra. Kartais yra perbėgėliai, kartais yra šnipai, kartais yra tie, kurie ir tos aptarnauja. Reiškia, tu gali beveik žinot, kas ten yra kitoje vietoje. Kalba išmoksti. Prisiminiau, atsiprašau, Stalingradą. Priešas prie miesto vartų. Jo. Su Ed Harris ir Jed Law. Tas filmas, tai ten buvo berniukas, kurį Ed Harris pakorė. Jo. Po to tas vaidino jisai vokiečių snaiperį. Tai tas berniukas ir vaikščiojo tarp pusių. Ir ten buvo rūko pažatnai. Nes tie, matai, tie žmonės, kurie patenka į tas apgultis, jie pasirodo irgi gyvena gyvenimą, žinai. Ten meilės kokios vyksta, tokiam neįtikėtinom sąlygom. Kaip konslagė irgi būdavo visokių dalykų. Taip, taip. Ir ten, reiškia, ir dar kažkokie tokie dalykai. Na ir, aišku, kas yra svarbiausia, jeigu yra žmogus su iniciatyva. Mhm. Ką nors turim padaryti. Čia kaip kaliniam. Sukoncentruok dėmesį į kažką pozityvaus. Vat mes turim kažką padaryti, žinai. Tada dirba visi, žinai, atsijungia nuo tos baisios kasdienybės. Ir to ilgoje apgulti, pavyzdžiui, senosios tvirtuojasi, pasikasimas būdavo. Mhm. Vieni kasasi, kiti kasasi, žinai. Nu ir tada kasi, ir jau kada girdi balsus, reiškia, jau yra 5 metrai maždaug. Taip jau žemė girdis. Mhm. Nes netyli gyvatės, vis tiek riekoja, žinai. Ir tada padidi miną, štai, o žinai, žemė sudreba ir sugriūna ten tos laikinos konstrukcijos. Bet visiem atrakcija, žinai, kažkas vyksta, žinai, nes tas apgultytas, ne tik tas šaudimas, ne tik tie dalykai. Žinai. Bet, aišku, labai svarbus dalykas yra šturmas. Šturmas, reiškia, tai šturmas paprastai yra naudojamas tada, kada tu jauti, kad priešas jau tavo, arba žinai, kad jisai bijo, arba jauti, kad jau jam paskutinioji artėja. Ir tada tas šturmas jau jo pats neišvengiamumas tos gynėjus priverčia galvoti apie pasidavimą. Žinai, kad vat, jau čia jie kažkaip ateis ir mums čia blogai bus, gal pasiduokim. Nes spaudimas būna ne tik tai reiškia, kad sėdi vadas ir jisai viskas sprendžia. Aplinka jį spaudžia irgi. Mhm. Jaučia, kad neatsilaikysim. Pasiduok. Dar dabar siūlo kažkokią ten galimybę, po to visus išžudys, žinai. Nu ir tada tas jisai turi atlaikyti tą spaudimą. Taip pat yra bandymas papirkti. Vyksta derybos. Visą laiką apgulties metu kažkur vyksta derybos. Nes kažkas tai ne tik gyvybę gelbsti, bet gal tikisi dar biznį padaryti. Mhm. Parduot kažkokią žinią svarbę ir taip toliau. Tai tie perbėgimai jie yra nu, baisiai demoralizuojantis dalykas, kada tu jau aplinkui save pradedi žiūrėti ne kaip į draugus, bet kaip potencialius priešus, atsiranda nepasitikėjimas. Bet ko gero pagrindinis dalykas yra vis tik resursai, žinai, va šito karo metu. Kas turi resursų? Ar turim šovinių? Ar turim ką valgyti? Ar yra gert kažką? Tai kažkur laša kažkas, ten galima susirasti ten kažkokiam šulinį. Tai nes be resursų žmogus gestas taigiai. Nes taip atrodo, kad galima išgyventi ten, kaip sako, 3-6 dienas, žinai. Bet realiai tu jau po kelių dienų esi nedarbingas.
Nes, nu, tai ką, valgyti negaunu. Karys nepavalgęs, ne karys. Tai aišku, ten žmonės sugalvoja visokių prasimaitinimų šaltinių, bet tai vis tiek yra tam tikra riba. Ir dabar matom va, visiškai modernų daiktą Mariupolį. Mhm. Aišku, informacijos mažai, kas ten vyksta. Mažai labai. Bet aš manau, kad mes neprastesnių stalingradiškų istorijų girdėsim visokiausių. Nes nors atrodo, kad jau jie ten senai šaukia, kad valgyti nėra ir gerti nėra, bet matyt, kažkur yra. Nes tokiose apgultose zonose, miestuose, tvirtovėse netolygiai pasiskirsto resursai. Mhm. Kažkam ten pateko kažkokią parduotuvę su sandėliais, kiti tenai rado kokį tai būdą kitai prasimaitinti, vandens ten kažkur dar vis tiek veikia tas vandentikis, kažkur tenai jo pačioje ar šuliniai kažkokie, tai ir žmonės susikaupė ties tais resursų tokiais telkiniais, jie ten gali įsidėti. Mhm. Ypatingai, jeigu neaiški perspektyva pasidavimo. Tai čia yra labai svarbus dalykas. Už tai tie, kurie puola, paprastai turi sudaryti kažkokią tai perspektyvą pasidavusiems. Nes jeigu jie sako, nu, jūs tiek visi mirsit, nu, tai jie kariaus iki galo. Jeigu ten pasakys, kad, nu, ten gal kažkaip moniškai... Demilitarizuosim ir paleisim. Taip. Denacifikuosim. Na ir tokioj sunkioj apgulties situacijai labai yra svarbus, vat, pavyzdžiui, radė kažkokia veikianti, ne, kažkas tai tokio tenai. Tai aišku, karvedžiai dažnai ten pasakas seka jau savo kareivį. Jau nėra vilties, kad ten kažkas ateis, bet kažkas dar ten galbūt pasirodys, žinai. Ir jeigu jam pavyks tai tikinti, nesunku įtikinti kareivius, nes linkia tikėti, kad kažkas bus. Bet tai ribas turi. Jeigu tu saviem pradėjai meluoti ir jie bent kartą pagavo, kad tu meluoji, viskas, pasitikėjimo jokio. Iškia, tai dėl to tie karvedžiai, va, tas mokėjimas įtikinti savo žmonės, tie lyderiai, reiškia, ten kažkaip pasakyti, kad mes esam iš vien, kad, reiškia, tenai. Jūs galvojate jau apie pasidavimą, nu tai pagalvokim, kas bus pasiduodant, žinai, tu tarsi leidi, žinai, kaip su pelytę žaidyti, biškai, nu pagalvokim, žinai, vėl grįžti atgal. Tai va, dėl to, reiškia, tie lyderiai yra labai svarbus, ar yra tie lyderiai. Na, pavyzdžiui, Port Artūro apgultis, mano supratimu, viena įdomiausia apgulčių, kiek man teko analizuoti 1900 čia ketvirti metai ir iškia penkti. Tai ten irgi, nu ką ten, improvizuota tvirtovė, nieko ten, reiškia, tokio konkretaus ten labai nėra, kažkokie fortai pradėti statyti, bet yra karininkai, kurie nukreipia viską inovacijas. Nu, ką nors padarykime. Nu, ten laivai stovi reidė. Nelabai iš jų nauda yra, išplaukti jie negali. Perkeliam pabūklus į krantą, va, padarysim bateriją, ten daro naktim kažką, žinai, užima tos protus, jie ten pastat. Nu, ten ant tokie aukštis, žinai, šlaitai, tie japonai ten lipa. Ką jiem padaryti? Nu, kaip jau sustabdyti? Sako, jūrinių minų turim. Paridenam ir kalam iš graištinio šautuvo. Jūs toks, dažnai. Čia baisus dalykas. Tai, žinai, tie ten apačiai loka, pareina jūrinė mina, tai ten yra reikalų. No. Tai va, tai čia va tas dalykas yra svarbus ir kas atsitinka, jeigu atlaikai pirmą šturmą, tada atsiranda ypatingas pasitikėjimas vadais. Va tie vis tiek kažką sugalvos, žinai, ir tada gali komanda tu, žinai, tvirtovė ar tą mieste sėdėt ir jie gali ten tikrai, nu, neįmanomų būdų tiesiog laikytis. Bet kažkur tokių vadų atrasti, jie iškyla tokių sunkių momentų. Ir jie dažniausiai nieko bendro neturi su oficialia paskirimų tvarka. Tai, vat, pavyzdžiui, Port Artūre, ten toksai buvo generolas leitenantas Teselis buvo paskirtas, reiškia, tuo vyriausiu vadu, nu, jisai oficialus lyderis, viskas ten gerai, reiškia, jisai sprendžia priešintis ar pasiduoti. Bet ten toks yra ukrainietis, reiškia, nu, generolas, nesenai pulkininkas buvo Kondratenko. O tas yra, žinai, tas neformalus lyderis. Jis ten vaikšto po tos fortus, jis ten, žinai, jie ten galvoja, ką ten padaryti, tenai su tos Teseliu, jie ten blogose santykiuose, nes, žinai, jam pavojus. Nu, ir kol tas Kondratenko ten vaikšto, to žmokė priešinas. Ar jisai paskui ten pataikė vienas vedinys į tą fortą, kur susirinkimas vyko, reiškia, greit viskas tada birėjo, reiškia, bingo lyderis. Žmogus, kuris vis tiek ką nors sugalvos. Dabar apie civilius. Civiliai tose apgultyse yra labai didelė problema. Vienas dalykas, jiem nelabai rūpi tos kovos tikslas.
Jie nori išgyventi ir gyventi ilgai ir laimingai. Reiškia, tai jiems ten aiškinimas, kad mes turime atsilaikyti dėl to, kad laivynas paskui atplauks. Ne. Ne. Reikia kažką. Jie vienodai. Nu ir jie daro spaudimą, ten moteris padeda vyrams, žinai, priekaištus visokius daryti. Galų galėje valgo. Jiems reikia duoti maisto, to maisto ir taip nėra. Ir gaunasi taip, kad jie yra bėda. Toj tvirtovė bėda, reiškia. Tai užtat stengiasi tvirtovę atsikratyti. Palikti žmonės tvirtovė tik tos, kurie tikrai turi kažkokią tai funkciją, kažką tai labai daro. Tai dėl to jie stengiasi, reiškia, atsikratyti tais. Nu ir ten tada jau to polėjo čia valia, ar jisai leidžia to pasitraukti. Gerai suprasdamas, kad jeigu jie pasiliks, tai tvirtovė priešinsis trumpiau. Bet čia vat atsiranda klausimas vat vyrų moterų, reiškia. Vat šis laikas, kai čia pas mus feministinės idėjos, moteris kare, sakau, o vat pažiūrėkite apgultis. Jeigu moteris kariauja negerai, jinai neišliks, jinai vaikų neišsaugos, reiškia, jinai geriau būna tegul tam tokiam neiškiam civilio statuse, gal pasigailės. Nes tie irgi žmonės polėjai. Ir jie galvoja, nu tai ten vyrus kersim, nu tai jau žinai, dar kol ilgiau kariauja, to piktumo daugiau. Mhm. Bet tas moterų žudimas, nu kaip aš paskui gyvensiu. Mhm. Ta prasme, ir tada būna, kad susitaria, vat leidžia tiesiog pasitraukti tiem civiliam. Nu tada kažkaip jau ramiau kariauti, žinai. Nes vis tiek visi žmonės yra net ir daug nužudę žmonės. Žmonių vis tiek, reiškia, yra ta tokia žmogiškumo riba, kada tu jau nenori tiesiog to. Ir tada... Čia kaip neprisiminsi vokiečių kulkos vaidininkų rusų puolimo metu. Stalingrado laikais, 41-ųjų pabaigoj, kai Žukovas mėsa užvertė. Tai vokiečių kulkosvaidininkai turėjo psichologinių problemų, nes tiesiog šaudė. Tai ne, čia jie viso karo metu turėjo šitą problemą, nes tas rusų puolimas tokiom bangomis iš proto veda, reiškia, nu, tikrai užkaista. Kiek tu gali, 100 šaudė, 200, 300, tai kaip tu gyvensi po to? Bet aš taip pasakysiu, vat skaitant, pavyzdžiui, tų snaiperių atsiminimus kokius, nes aš labai mėgstu. Snaiperis kas kita. Nu, žinok, ir kulkosvaidininkas yra kažkas kita. Jisai supranti, jisai, nu, tiesiog tu taip matematiškai matai per tą taikiklį tos daiktus ir tiesiog turi matematiškai tiksliai atlikti savo veiksmą. Okay. Ir tuo metu šaudimu tu to nejauti. Ypatingai per atstumą. Nu, kažkas ten vaikšto, krenta, reiškia. Yeah. Bet kas žmogų labai paveikia, iš tikrųjų, artima kova. Nes, pavyzdžiui, ten, kai durtuvų kautinės, tarp kitų mieste labai dažnai būna, arba tvirtovė, artimas labai mūsų. Natūralu, be abejo. Tai tu matai jo veidą, matai jo iškreiptą veidą, matai, kaip tavo ginklas jį sužaloja, reiškia, tu matai tą žmogų tokį, ir tu kartais simpatiškas tas žmogus. Mhm. Ir tu pagalvoji, kad jis visai panašus į tavo kokį brolį, ne, ir vat tas toksai, tai ta artima kova jau žmogų daro labiau pažeidžiamą ir jisai atsimena, ypatingai pirmosios tos aukos būna, reiškia, tu jau kažkaip taip gerai nesijauti. Užsigrūdina kareiviai ir kaip sakyti, nu, įpranta žudyti, jeigu taip galima pasakyti. Būtent, taip. Bet vis tiek ten pas juos kažkas viduje vyksta. Prasme, sakyčiau, snaiperių atveju ten, ar ten Bruno Sutkus, ar bet kuris kitas, tai visų pirma labai toli yra auka, nematai jo veido, neužuodė jo prakaito. Ir tavo kaip snaiperio tikslas yra surinkti kuo daugiau taškų, nes kitas snaiperis irgi tai daro. Kitaip sakant, tai tuo ir skiriasi nuo kulkosvaidininko. Nu, jo, būtent. Bet baisiausia yra, vat, kaip skaitai, reiškia, kaip jie pavyzdžiui, pasirė. Dabar reikia padaryti, kad priviliot kitus, reikia padaryti, kad jie skaudėtų. Iškiai žmogų mato kaip medžiotojas gyvūna. Nu, labai tarp kitko panašus susėmimas. Yeah. Tu turi taip pataikyti, kad jis rėktų. Tada neišlaikys kažkieno nervai ateisliu, ir tada mes juos iškalsime. Arba kiti, pavyzdžiui, pataikyti, pavyzdžiui, yra pabūklas, ne, ir yra toksai optika. Ne, pataikyti tą optiką, kad akį tiesiai nukaltų. Cunk, ne, nu, tu sportinis mūvimas. Tai čia vat, yra to sporto, reiškia, ši čia yra tikrai yra daug. Ir kartais ir kitur yra aviacijų, ir kitur iš kito to yra tokio sportinio kažkokio ten intereso kažką padaryti. Bet miesto sąlygom, kas yra dar labai svarbu, kad reiškia, tu pajunti kažkokį bendrumą su to priešu, kuris yra šalia. Mhm. Ypatingai, jeigu tu jau pradedi pažinot vardų, pavardę ten ir taip toliau, nes be laisvės visokio patenka, perbėgėliai, tu daug žinai, kas anai pusėj. Ir tie žmonės pradeda jausti vienas kitam pagarbą. Vat kodėl po karo sueina veteranai, reiškia, ir paskui šneka, nes jie
pradeda vertinti vienas kitą, nu kaip, pavyzdžiui, ten koks, nežinau, Žalgiris su Casku lošė. Taigi, iš esmės, draugai buvo. Tie žmonės vienas kitą pažinojo. Tai kare labai panašiai. Mhm. Tai va, tai aišku, tas toksai, na, per didelis suartėjimas su priešu, jisai reiškia, nu, pavojingas yra, nes neskatina perbėgimus, skatina, reiškia, kažkokius, ten, nežinau, kryžiuočių laikais, ten, papročių įrimą ir panašiai, nes perėmė iš to priešo daug. Mhm. Bet kita vertus atsiranda pagarba ir ta pagarba jin turi išliekamąją vertę. Tu tarsi kaip ir to karo teigiamą pusę, kad, nu, taip, mūsų priešai, bet jie buvo kieti tie priešai. Jie vat sugebėdavo. Kultūriniai mainai, vieni su kitais, vieni kitų daiktus, ginklus perima, užima tą vietą, kur tik buvo priešas, ne, ir tu matai, ką jis valgo, kaip gyvena, ne, tai toks pažinimas vyksta labai ypatingas. Ir tas karas, jisai, nu, turi tokį pobūdį. Ir yra tai kare, kas yra už taisyklių. O taip daryti negalima. Cheminis ginklas jau čia niekad nedovanodavo. Jeigu tu panaudoji, tai tie arba tie, kur suslėps nosvaidžiais, reiškia, palauk nėra. Ja, kazokai ten pirmo pasaulinio karo metu, tai naikina jos jodai, nes jisai elgiasi ne pagal kažkokias neparašytas taisyklės. Aš teisingai išgirdau, kazokus irgi traktavo tokius kaip liepsnosvaidininkus? Jo, pirmo pasaulinio karo metais. Nes ten gyvuliai kaip reta buvo, ne? Kaip čia pasakyti? Tik nenukrypkim, trumpai jeigu, aha. Kažkiek buvo, kažkiek propaganda dar paskui. Okay. Ir taip buvo, reiškia. Nes kazokai iš principo buvo, nu, taip užgazuoti, kad jie neturėjo kažkokio ryšio. Nes, pavyzdžiui, jeigu paimti, pavyzdžiui, paprastus rusų kareivius ir vokiečius, tai jie tokio tarpusavio pagarbą šiokio tokio turėjo. Labai nežvėriškavo, nes galvojo, kad gali, nu, pasikeisti vaidmenim. O tie ten iš toliau atvykę, pripratę prie tokio brutalesnio pasaulio, tai čia elgiasi lygiai taip, kaip jie ten elgiasi kažkur Kaukaze ar dar kur nors, tai natūralu, kad ten, ir tada jau jų traiškia. Dabar tvirtovių kare dar labai yra svarbus dalykas, yra gebėjimas išsimiegoti. O čia yra, pasirodo, baisi problema. Kaip rasti ramę vietą, kur būtų galima nors kiek nors atsijungti nuo tos karo kasdienybės. Ir, pavyzdžiui, galvoja visi, kad kare visi kalba apie karą. Ne, kare visi kalba apie taiką ir apie tai, kaip vat, jie kada nors ten prisiminimai kažkokie ir taip toliau ir taip toliau. Tai, o rasti privačią vietą kare yra baisi problema. Tai paprastai kareiviai, nu, kažkaip suprasdavo vienas kitą ir jeigu matydavo, kad vieno akis jau sudrieko ten žiūrinti kažką, nu, tai jam sudaryti tokią privačią erdvę nors kiek. Nes labai pavargsta vienas nuo kito tie žmonės. Aš sakau, laikas, kada veidai virsta snukiais. Mhm. Na ir tos apgultis, jos reiškia, jos palieka daug tokių, nu, daug palieka daug ženklų. Ir iš esmės tai yra nesėkmė, ką apgultis ilgą laikę. Aišku, yra žmonių, kurie yra apgulčių meistrai, tai va, tas gal kažkada ir pasakau, gal ne, toks prancūzų inžinierių maršalas Sebastienas Leprestras de Vabanas. Tai kaip pagalvoju, jis pastatė gyvenime 33 tvirtovės. Perstatė 200, dalyvavo ar 40 apgulčių. Tame tarpe kai kur savo tvirtovės netgėmės, taip tobulino. Tai jisai visą laiką gyveno tame. Tvirtovių karas. Ten, aišku, tik profesionalus kareiviai kariavo, iš esmės ten jau jokių ten šauktinių būti negali, reiškia, nes tai yra labai sudėtingas dalykas. Nu, tai jisai matematiškai suskirsto tą pulimą į tam tikrus etapus, bet dabar mes darom tą, po to darysim tą, o čia reikia jau pagazdinti, nes galbūt jau neatlaikys, nu, o dabar mes, reiškia, tai toksai matematinis tos dėliojimas paralelių, ten ta visa sistema, kuri, reiškia, kuri tą taisyklingai apgulti tokią sudėlioja. Tai čia yra tokie meistrai. Ir vat, pavyzdžiui, ilgalaikės apgulties atveju atsiranda specialistų, kurie tinkamai panaudoja turimus ginklus rezultatui pasiekti. Tai vat, pavyzdžiui, rusai antram Čečenijos kare, jiegi sukuria ką? Sukuria šturmo grupės.
kur yra žmonės turintys ir granatsvaidžius, ir šaulių ginklus, ir ten yra nedidelė grupė. Iš paskos turi būtinai važiuoti tankas arba kažkoks kitas, kuris, reiškia, ugnies parama, kuri gali apšaudyti tam tikrus aukštus. Jie jau puikiai žino, kuriam aukštai įsitvirtina priešas, nes žino, kuris yra pats geriausias, žino, kad rusių langeliai, kurie yra, reiškia. Ir jie dar turi to šturmo grupės dar vienas, jie tiesiog jaučia. Reiškia, žmogus iššūkdo tam tikrus gyvuliškus gebėjimus nujausti, kad čia kažkaip įtartinai tilu, o čia kažkaip, kur aš pasdaryčiau, čia padaryčiau šaudimą, kad greičiausiai jie ten ir padaro. Ir todėl tie patyrę kareiviai, va tokiam tvirtovių kareje turi didžiulę, didžiulę vertę, nes jie tiesiog nesielgia kvailai. Ir moka ir palisėti, moka ir pasipajokauti, moka, reiškia, dar kažką ir todėl tie profai jie tokie atsiranda. Bet tas, kas jau pereina tą profų kategoriją, jis negali ramiai gyventi. Jis jau yra fanatikas to viso, visos tos įtampos, visų šitų dalykų, jo akis yra ten jos gyvulių pavirsta. Bet aš tai pasakoju apie tas apgultis, kurios dabar Ukraina kaip ir prasidėjo, iš tikrųjų vyksta. Aš minčiau, kad dar tik tai Mariupolis o taip rimtai gyvena, nes rusai bijo eiti miestu. Akivaizdžiai bijo. Jie bijo, nes jie žino, kad jį... O idėja fiksa, o gali būti taip, kad jie atsisako, kad jiems liepia eiti, bet jie atsisako, suprasdami, kad ten visiškas pragaras. Gali būti. Tai čia pat, pavyzdžiui, Aleksandras Suvorovas yra garsus, tokia, ten Turkijos tvirtovė Izmailo šturmas yra labai garsus. Tai tengi tą Izmailą jau bandė paimti, nepaėmė, tai yra toksai miestas prie Dunojos, man atrodo. Nors nesu dabar tikras, bet atrodo prie Dunojos. Ir jis pratybas labai ilgas darė, krupščias. Tai jisai suprato, kad kareiviai tiesiog bijo eiti. Mhm. Nes ten yra pilnavertiška bastionė tvirtovė, prancūzų inžinierių pastatyta, ten rimtai baisiai atrodo. Tai jisai pastatė šalia mokamą stovyklą. Jo. Ir jie tenai tuos prabėgiodavo, tuos pačius griovius, pylimus, reiškia, ir jiems maždaug į galvą įkaldavo, kad vienintelis būdas yra labai greitai veikti tą griovį, tiesiog pastatyti viską ant greičio. Nu ir ta šturmas jiems pavyko. Mhm. Bet būtent tokiu būdu. Tai kartais, nes kare žmonės labai mato kai kur tokius pavojus, kurių gal net ir nėra. Ir kartais reikia tiesiog asmeninio pavyzdžio, kad patikėtų, kad taip galima daryti. Tai va čia Ericho Manšteino yra tas pavyzdys, kada reiškia, nu čia manevrinis, aišku, karas, bet irgi susijęs su upės užėmimu. Kodėl nevažiuojate į priekį? Ten kitoj pusėj tilto yra priešai ir mūsų sušaudys. Mhm. Pasižiūrėjo, įvertino situaciją, nėra ten jokių priešų. Ir su savo, žinai, tuo Mercedes'u paėmė ir nuvažiavo per tą tiltą. Viskas, kurį, o, nu tai generaus, nu žinai, sužinai, tu sėdi. Tai va, tai kartais labai reikia ir tos bravūros, ir tos drąsos, žinai, įtikint, kad ten tikrai nėra taip baisu, bet šiaip žmogus jisai nelinkęs labai rizikuoti, nebent jis jaučia, kad tolesnis sėdėjimas jau tiesiog jau nebegali daugiau sėdėti, nu jau geriau tegu laiti ir mirti, negu čia dabar, žinai, sėdėti. Tai labai dažnai va, tas tvirtovių karas įsigauna tokį lietą pobūdį, žinai, nu taip, kad lyg nieko nevyksta. Ištvirmės karas. Kam anksčiau pasibaigs valia priešintis, kada jau nebegalės ilgiau laukti, arba dar vienas argumentas išgirsti, kad iš tikrųjų ateina pagalba, arba priešui pagalba. Mhm. Ir tu tada supranti, kad dabar pasikeisi roliam su tais. Bet tai tada... šitoj situacijoje vienareikšmiškai geresniai pozicijoje yra ukrainiečiai šiuo požiūriu. Neįtikėtinai. Čia tikrai gerai, labai gerai. Neįtikėtinai. Nes rusų moralės jokios nėra. Tai ką, ten gal kokioj gilumoj Rusijoje ten gali ten pasaką sekti. Mm. Fronte tu pasakų nepaseksi. Mm. Jisai viską mato, kas čia vyksta. Ir dar jeigu tau neluoja, tai dar labai nervina. Žinai. Ar kai tu matai, kad tavo pasididžiavimai su 34, su 30, su 35, kiek jau jų numušta yra. No. Jau ten keliolika ar keliasdešimt, būtent šitų lėktuvų, kurie yra totalus pasididžiavimas rusų karo aviacijos. Nu matai, miesto kare ta aviacija jinai netra toksai efektyvus daiktas. Ir, matai, reikia tikslaus labai ginklo. A, bet aš, plačiai prasme, sakau, kad kaip jos turi paveikti, kad tai, ką jie tikėjo esant nenumušamo, nes to niekada nebuvo numušamo Sirijoje, ir jie krenta kaip lapai tiesų, tie naujausi modeliai, brangiausi. Žinai. Nu, matai, mažiausiai tinkama kariuomenės rušis
pilių polime yra kavalerija. Nu taip. Bet žinokit, na irgi reikalinga. At aš tyrinėjau Topskovo apgultį, pasirodo mūsų stiprybė buvo kavalerija. Už tai, kad kavalerija gali apsupti iš visų pusių, juk visur neveža maisto, veža keliais, žinai. Ir tam tikra, arba iš kažkokios zonos veža. Ir jeigu tu užimi tą vietą, iš kur veža, kontroliuoji situaciją, kavalerija gali būti labai veiksminga, bet ne pačia mieste, nes nu ką, tu nieko ten labai nelaimėsi, žinai. O ten tankistas išlipęs iš tanko, jisai yra tiesiog tai pėstininkas, žinai, paprasta, lengvai pažeidžiamas žmogus. Tai čia irgi tas rusų dabar bijojimas lysti, reiškia, į tos miestus, jisai yra visiškai suprantamas. Bombardavimas, nu ką žinau, užžiūrėk vokiečius, kai bombardavo sąjungininkai ir nesukėlė maištą. Kuo daugiau bombardavo, tuo tie daugiau priešinosi, tai viskas. Nu matai, atsiranda motyvacija, nu tai tavo žmogų užmušė, tai ką tu dabar ten. Taip, taip, taip. Kitas? Tai tie patys Britai, nu taigi žiūrėk, Londono kiek bombino koventrizavo, net terminas atsirado. Tik tai pakėlė moralę Britų, dar labiau priešinosi. Tai vat man tas ir keista, nes istorija, aš nežinau, ar istorija žino atveju, kai civilių teroras per bombardavimą padėjo turi terorizuojančiai pusėjai. Jo, tai jeigu nepalūžta, tai visa Vokietija atsilaikė. No. Taigi, pirmo pasaulinio karo metu vokiečiai kapituliavo tada, kada dar praktiškai Vokietijos ten, nu, ten kraščiukas buvo tik užimtas. Tai kaip rusai tų pamokų neišmoksta? Ar jie čia galvojo, kad jeigu jie sulygino Alepo su žeme ir laimėjo, tai jie čia tą patį padarys, bet žmonija Europa yra išpūvusi tą prasme, kad jai buvo nusispjaut ant Alepo, nes ten kažkokie arabai. O čia jau nėra nusispjaut, čia jau krikščionis. O dar supranti, kas yra? Jie dar informacinį karą laimė. Absoliučiai, vieni vartai. Konkrečiai. Stratkomas ten vienas. Duoda konkrečiai, žinai, ir tu negali pasakyti, kad jie meluoja. No. Aš negirdėjau, kad sakytų, kad ukrainiečiai masiškai meluoja. O kam jiems reikia meluoti? Jie tikrus dalykus rodo. Aišku, ten tas skaičius, ten kai visą laiką nėra iki galo, aišku, žinai, bet ir kariai ir nežinai iš tikrųjų, kiek ten tų priešų tu nušovė. Arestovičius ne vieną ir ne du kartus tiesiai išviesi ir pasakęs, kad mūsų politika šito karo metu yra sakyti tiesą. Mes neužsiimsim čia kontrpropagandą. Už tai, kad tada... Tas yra geras tai metodas. Žinoma, už tai, kad yra ką šnekėt, kitas dalykas, tada, nu, kariai, jie tiki to, kas pasakyta ir jis pasiekė savo tu duodą rezultatą. Tai dabar, žinai, seniau tokių dalykų nelabai ten galėjai kam papasakot. O dabar tas viskas vyksta, žinai, ir tada, nu ką, pasaulinė opinija veikia, žinai, ir tu gali ten būti koks nori, ten atsilikęs ir neturėti jokių, bet vis tiek tave pasiekė, žinai. Mm. O aš sak, nu kaip sako, atimė mobilius iš karių. Tai ką, karys rusų žemės mobiliakų parduotuvė, ten nesugebės mamai paskambyti ar ten mylimai, tai jau šito niekaip nenukirsi, jau tu ką nori daryk, reiškia. Tai reiškia, labai daug žmonių jau girdėjo, kas čia iš tikrųjų vyksta. Iš tikrųjų viską jie žino. Ir nereikia čia daug pasakoti. Jau rusai diktatūros sąlygom gyvenę, aš nežinau kiek metų, jie puikiai turi savo neformalius tinklus, kuriais perduoda tą informaciją, ta, kuri yra svarbi. Ir aš manau, kad čia nepasislėpsi. Gali tik tai užmerkti akis ir sakyti, kad nieko nematai. Bet realiai tai vis tiek tugi girdi, kas ten daro. Nesgi vis tiek tiesa turi tokią žiaurė privilegija laimėti prieš melą. Bet ne iš karto. Ne iš karto. Bet ne iš karto. Būtent. Nu tai va, tai dabar gal reikia pagalvoti, kas gi čia iš tikrųjų gali vykti. Nu ką žinau, aš tai manau, kad ukrainiečių šitie miestai, jie tikrai, jeigu nenukirs jų komunikacijos linijų ir bus galima viską atvežti, gali laikytis labai ilgai. Aišku, jiem reikės karius keisti, sudaryti sąlygas pailsėti, žmogus negali varyti taip ant maksimo. Ir čia jie turėsi tai atsižvelgti. Ginklų jie turi, maisto turės, manau, su laiku. Svarbiausia yra tiekimas, svarbiausia aprūpinimas ir svarbiausia, kad būtų viltis. Tai vilties yra, nes vis tiek, reiškia, mes ten kaltinam, kad ten vakarai lietai juda, ten kažkodėl. Bet jie juda. Juda, jo. Ir viskas dieną kažkokia naujiena, žinai. Jo. Tai tu įsivaizduoji, kaip, pavyzdžiui, ukrainiečiai išgirdo apie tą milijardą. Nei daug, nei mažai. Milijardą čia padarė. Trečiadienio žinia. Jo. Ir tada tu iškart, vat, viltis, žinai. Ateina į pagalbą. Galbūt mes laimėsim, žinai. Aš nei skautų stovykloje su tokį daręs eksperimentą. Mes buvo Žalgirio mūšio metai ir nu, žaidėm ten karą, žinai, vaikai vienokie, kitokie buvo, vieni ten kryžiuočiai, kiti lietuviai. Ir mūsų vadais buvo toksai klubas, tu žinai, apsirengęs su šarvais, ten, žinai, sakau, norit pavadovauti, žinai, norim pavadovauti.
Nu ir tai jau ten užspaudžia, tam Marienburgė užspaudžia tos kryžiuočius į kampą, žinai, jie ten susiglūdė nugarom, žinai, stovi, verkia mergaitės, nu, žinai, viskas, mirtis, jau tų lietuvių daug. Prieinu prie tų lietuvių vadas, sakau, žinai, ką, paliktojas gyvus. Ir, žinai, ir jie taip atsitraukėm, žinai, kodėl, žinai, visi, atsitraukėm, mes laimėjom karą, ten susitarėm, žinai. Ir ten toks džiaug, bet ten reikėjo matyti, kaip tie vaikai apsikabėjo kryžiuočių, atlaikėm, žinai. Tai va, tai šitie psichologiniai tokie eksperimentai, jie vaikam labai daug papasakoja, nes tu išgyveni tą siaubą, kad jau čia tave, žinai, priešas baisus ir tu čia tikrai mirsi, žinai. Ir tas toksai, vat, viltis, tai dabar ukrainiečiam paputė palankus vėjas ir tas gali paskatinti maskvienus, žinai, imtis priemonių. Tai aš manau, kad jie darys, bet nemanau, kad jie laimės. Bet, žinai, nei vieni, nei kiti ilgiau kariauti, niekas nenori šito tęsinio konflikto. Ukrainiečiam gaila savo žmonių ir miestų. Vakarams tas karas tikrai nereikalingas. Maskva, ko gero, pamatys, kad jai dabar nutraukti bent trumpam karo veiksmus gali būti naudinga. Tai aš manau, kad tikėtina, kad dar po kurio laiko bus pasiekta tokia techninės paliaubos. Su mintim, kad persirikot ir galbūt po kiek laiko vėl, nu, kai buvo tas pirmas Čečenijos karas, tai buvo toks truputėlį tarpas. Nesusitaikys jie su tokia situacija, bet jiem tiesiog reikia kažką tai daryti, nes blogai tenai bus. Tai, bet labai gerai, Algi, atsakai, neskubėkim džiūgauti. Nes mes dar, visą laiką, kaip šachmatas, tu padarėjimą, bet paskui kita pusė kažką padaro. Ir, kaip civilizacijai. Ketvirtoji. Tai visos jos panašiai veikia. Man, žinok, nepatinka ketvirta. Man geriausia ketvirta buvo. O man pirma pati fainiausia. Pirma buvo ką, tu, tai ten buvo dar 3.11 vandusai, man atrodo. Jo, baisiai atrodo. Bet štad, žinai, bet kiek tenai idėjų pridėta. Taigi vėlesnės versijos iš esmės kartoja su manim ankstesnė. Nu, kad jau prakalbam, aš, matai, aš turėjau ir penktą, ir šeštą, ir man nepatiko. Aš gal neįvaldžiau, man ten jau kaip pasidarė pentagonai, ten pasidarė sekstagonai, nes ketvirtoji ir visuose prieš tai būsio kvadratai. O jau penktoji ir šeštoji atsirado sekstagonai. Ir čia jau kitoks matavimas. Ir tu visiškai kitą žaidimą iš esmės žaidė, ėjimų prasme. Nu ir aš ten ne. Aš likau prie ketvirtos ir dabar kaip pagaliau jau aš pasąmoningai ir norėjau to apgreidinti savo makosą į naujausią operacinę, nes jį jau nepalaiko ketvirtos civilizacijos ir aš jau nežaidžiu. Nes aš tikrai per ilgai žaistau, bet ketvirtos civilizacijos man buvo kažkas. Tokio intelektualų žaidimo, tokio gero AI, artificial intelligence, tai aš gyvenime niekur kitur, jokiam žaidimui nemačiau. Kai tu puoli, tu jau ten išvystėjai ten puolimą, jau tu jau beveik laimi, staiga atplaukia tau į užnugarį desantinis laivas su neblogu daliniu ir tau užima miestą. Tada vos neapsiverki, žinai. Tai, arba priešas traukiasi, ketvirta civilizacija, traukiasi ir atrodo viskas, jau tu pralaužiai. Ir staiga kažkokiu būdu spėja iš kažkur tai sugeba suorganizuoti kažkokį rezervą strateginį ir tau duoti galvą, jeigu tu per daug, žinai, patikėjai savo pergalę, kaip realiam gyvenim. Tai va, tai dėl to aš taip ir mėgau ketvirtą. Jo. Tai, bet kas, vat, pavyzdžiui, kalbant dabar ne apie žaidimą, apie tikrus dalykus, tai vis tik tai ten matematika veikia didžia dalim. Ir tu gali suprasti, reiškia, ir tu beveik tiksliai gali apskaičiuoti. Realiam gyvenime labai daug reiškia tokie kartais sunkiai pačiupinėjami dalykai. Dėl ko, pavyzdžiui, tie žaidimai. Tai vienam iš tokių žaidimų irgi būdavo krenta kovinė dvasia, jeigu mažai patyręs dalinys, tai ten ir ten tie kareiviai vaikšto, dabar aš neatsimenu su Napoleono kažkokia karai, kaip ten jis. Brolyčiai, prapuolėm, mes visi mirsim, žinai, ir viskas velniop išgriūva, žinai. Tai tas truputėlį bando atliepti tai, kas vyksta, tai yra tam tikra kolektyvinė siaubas, panika, reiškia, kitokie visokie reiškiniai. Tai jie žmonės tikrai valdo ir dėl to tie visi matematikai karo metu yra pakeičiami kartais pranašais ir kažkokiam tokiam figūrom visiškai keistom, kurios, reiškia, gal neracionaliai elgiasi, bet jos būtent atliepia tą nuotaiką, kuri tuo metu yra. Va čia yra labai svarbus dalykas. Ką pasakė vadas? Ar vadas valgo kartu su visais, reiškia, nes tu visokios sąmokslo teorijos, kad jie gal ten užsislėpia kažkur vyną triubėje, reiškia, mes čia vargstam. Nu, va šitas mokėjimas valdyti psichozę ir suprasti kareivio psichologiją, jisai
yra labai esminis dalykas. Ir sakau, mano kariuomenės tarnavimo metu, kai tie po Afganistano karininkai ir net tai visai skirtingai. Reiškia, vieni supranta, kad kareivis yra pirmoje vietoje, jisai yra svarbiausias, o kiti, reiškia, daro karjerą, aukodami ten visus kitus. Vat kur yra skirtumas. Tai, ką žinau, tas tvirtovių karas, jisai įdomus, jis yra labai sudėtingas. Čia tu priminėjai knygą apie Eriką Hartmaną, tą asą vokiečių. Tai iš tos knygos aš sužinojau, kad Luftwaffe, aišku, dauguma, absoliuti dauguma naikintuvų pilotų, lyderių, buvo tie, kurie saugojo savo wingmaną. Bet buvo tokių šunstukių, kurie aukodavo savo wingmaną, kad patys, reiškia, iškiltų. Tai čia dėl to prisiminiau. Žmogiškoji natūra tokiom sunkiom sąlygom, jinai parodo visus savo pliusus ir visus savo minusus. Nes viskas pasireiškia, reiškia, visos tos tokios savybės. Ir tie žmonės niekada neužmirš tos agulties, tų veidų, tų žmonių, reiškia, grįš visą laiką į tas situacijas, mastys ar gerai padarė, reiškia, tai už tai tie gyvėjai, jie paskui tokie, aišku, pratėsi giminį ir ten gimsta jiems vaikai, reiškia, bet yra tokių žmonių, kurie niekada nebegrįžta į normalų pasaulį. Tai čia mano tokio draugo senelis, reiškia, Uboto kapitonas buvo. Čia visai nesenai dar kalbėjom, jis sako, jo, Memelis, jo, 42 įplaukėm, nes jie labai jaunigi buvo. Tai, vat, ką jis pasakojo, tas mano draugas, sako, jisai viskas gerai, reiškia, jisai jūriniais klausimais ten dirbo visokiose ministerijose, žinai, Vokietijos, nežinau, rytų gal Vokietijos. Bet sako, jisai niekada nesusišnekėdavo savo žmoną. Jie gyveno skirtingose dimensijose, žinai. Ūkiniais reikalais bendrauja, bet jisai ir toliau, žinai, tam povandiniam laive, žinai. Tai čia PTSD, posttrauminis streso sindromas. Ne kitaip, kas yra žiauriai dažnas atvejis. Ir tokių yra labai daug, žinai. Tai va tos apgultės, jos tos žmonės paverčia, reiškia, tokiais, va, kitokiais ir jie taip ir užstringa savo to ir... Ir apgulčių nereikia. Aš buvau tokiam seminare Birštone, ukrainiečių kariai rengę. Ten buvo mūsų šauliai ir kažkaip mane pakvietė, nežinau kodėl. Bet aš prabuvau tam toj paskaitoj. Bet tai buvo kariai, kurie, žinai, uostė parako, ten švelniai tariant, kurie praėjo Donbasą, ten vienas be kojos buvo, be jų liktai. Tai jie labai daug dėmesio skyrė PTSD. Jie kalbėjo apie tai kaip apie labai reikšmingą faktorių, o žmonės tą mažai žino. Ir tam buvo tokį filmą įrodę, aš atsimenu, amerikiečių psichologinės pagalbos reklama. Vadinkimą, kaip padėti veteranui, kuris ten akivaizdžiai iš Afganistano grįžęs ir kaip jis, kaip saliutai šaudo, reiškia, ir jam absoliuti panika ir siaubas, ir jis ten vos ranką ant savęs nepakelia, bet jis ten šuo, man atrodo, palaižo ir išgelbė tokiu būdu kažkas tokio, žinai. Tai aš turiu minį, kad tie, kas kariavo, jie žino, kas yra PTSD, ir šiaip žmonės paprastai net nežino, kaip tai reikšmingai paplinta tarp veteranai, labai dažnas turi tą. Ir čia yra nežmoniškai didelė problema. Nu taip, ir yra tokių, pavyzdžiui, kaip misijose būna, ne, jie negali sustoti, dar važiuoja dar. A, tai čia jau American Sniper. Nu, bet jiem tiesiog vat, kažkokia tokia vieta yra. Ir vat, pavyzdžiui, yra tokių labai keistų žmonių, čia jau labai sena mūsų istorija, iš Smolensko, reiškia, apgulties, smūtos metais jau čia. Kada bandė lietuviai paimti Smolensko tvirtovę ir jinai ten priešinosi, aš nežinau, kiek ten dabar vis painė, bet 2 metus su viršumu, reiškia. Ir paskui jau po 14 metų, po 40 beveik metų, tas pats Šeinė vadovauja pulimui tos pačios tvirtovės. Ir jisai, nu, jam tiesiog vat, norisi, žinai, tą atsikariauti, jo gyvenimo, žinai, ir jisai tiek įsitraukia į tą polimą, nepastebė, kaip patį apsupa, žinai, ir jisai vėl kapituliuoja. Ir tas žmogus, jisai viskas, žinai, jam, jo gyvenimo prasmė nutrūko, jam nepavyko, žinai. Tai yra tokių dalykų, ir tos, pavyzdžiui, vietos traukia vat, tos žmonės, o ne jie vis tiek. Bet labai retas pasakoja. Nenori žmogus grįžti. Į tuos sunkius laikus jam arba jisai nepasakoja visko, arba pasakoja kažkokius paviršius, žinai, bet tylėti irgi negali, paskui pratrūksta dažniausiai ne laiku ir ne vieto ir pasakoja, kas ten vyko, nes jam reikia tiesiog atsikratyti tais atsiminimais kažkaip. Nu, žodžiu, tas tvirtovių karas yra turbūt viena baisiausių karo formų. Ir jisai susijęs su tokiais susimaišymais karių, civilių, reiškia, bado, nežinios, vilties, tos tokios artimo to kontakto,
tos marvės, tų grįvėsių, reiškia, to tokio diskomforto viso. Ir to miego neturėjimo, ir nes dažnai naktigi turi viską daryti, nes dieną nepadarysi. Ir labai svarbus dalykas, pasirodo, yra iniciatyva. Jeigu tu susikoncentruosi, gynybą nelaimėsi. Bet jeigu padarysi išpuolį... Sortį. Jo, tai tada priešas priverstas irgi galvoti apie savo saugumą. Ir tada tau duoda tokį, žinai, satisfakciją. Tu kažką darai, žinai. Tai štai ta aktyvi gynyba yra labai svarbus dalykas. Ir aišku, labai svarbu apie tai garsiai kalbėti, ypatingai jeigu ten, nežinau, pasisekė, nepasisekė, bet paleisti žinę, tai tas demoralizuoja. Tai tas, vat, kieno kovinė dvasė stipresnė. O Sniper Elite tu šaudęs? Kaip? Sniper Elite toks žaidimas. Ne. Aš antrą turėjau. Mažai ir pagai tos žaidimus žiūrėjau. Antrą turėjau ir po to mano sūnus turėjo trečią ir ketvirtą biurot. Ten jau Afrika ir ten ant tos konsolės to, reiškia. Xbox ar kaip jis. Mhm. Tai tie man nelabai, bet va tas antras ir senas gana, jis yra 90-tinių galo gal žaidimas, mhm. Bet ten grafika jau tokia pakenčiama ir jis, ne, ten 2000-ųjų pradžios matau, ir jis labai geras žaidimas buvo, aš atsimenu. Ir aš labai daug montuodavau, esu montavęs labai intensyviai vaizdą 2007-ais, matau, metais. Ir ten 10 laidų buvo, ir kai aš baigiau tą visą maratoną, aš užsėdau ant to žaidimo labai rimtai, atsipalaidavimui. Ir šitas rehabas buvo mano. Ir aš taip jį pramokau žaisti online. Geriau už ten visus tuos vaikus, kurie ten žaidė. Aš ten visus šaudžiau iš eilės. Ir manęs bijojo. Ir labai norėjau sužinoti, kas tu toks, iš kur tu, kad tu taip gerai. Aš tiesiog ilgai žaidžiau. Tai ką aš noriu pasakyti, ten labai gerai perteikta ta dvasia, ten kartais būna misijų, kur lyja, taip nyku, žinai, ir ten grįvėsiai, ten viskas yra, praktiškai viskas yra mieste. Berlynas. Ir ten, žinai, ten legenda, kad rusai su vokiečiais ten irgi susišaudo kartais, o tu esi amerikiečių karys, kuris turi išvokti ten paslaptis ten susijęs su branduliniam technologijom ar kažkas tokio. Ir tu ten tų dviejų kariaujančių pusių, žinai. Ir labai geras žaidimas, tikrai antras, kitų nerežiau. Nu, dar vienas dalykas yra, aišku, tose apgultyse, tai vis tiek yra vyrai ir moteris. Mhm. Tai, aišku, ir moteris ten kažką kariauja, bet labai dažnai būna, kaip veikia. Va čia tie filmai yra apie tas vokietis, reiškia, nes yra ir potraukis didelis, ir prievartos daug, ir, reiškia, labai keisti elgesiai. Kai žmogui reikia išgyventi. Jeigu, pavyzdžiui, moteris silpnoja grandis, neginkluota, ne, kaip išgyventi. Pasirodo, vienintelis geras būdas rasti kažkokį vieną gynėją. Taip. Berlyne tas dažnai buvo. Jo, pasirinki gynėją, jisai tada gina nuo nu, ten jau su jo... Stoga, jo, nes tu turi kažkaip išgyventi. Ja. Ir nu, tai būna tokių keistų dalykų. Ir paskui žmonės keitėsia tos išgyvenusius žmonės kažkaip nelabai suprasdami, kokie ten buvo pasirinkimai. Tai vat man tas būna skaudžiausia, kada ypatingai po daug metų ten kažkas per daug nesigilinęs, jis ten pradeda dėlioti kategorijas ir aiškinti, žinai. Tai tas labai, labai nervuoja. Tai sakė, tuos karo vat, veteranus sovietų labiausiai nervuodavo, aišku, jie garsiai gal apie tai nesakydavo, tie filmai, kurie visiškai iškreipdavo tą... Turbūt sovietiniai filmai, jo, tą heroiką visą. Jo, nes sako, nu tai ką mes ten veikia. Mm. Ten visai kitai buvo ir tas karas buvo kitoks ir jie tiesiog negalėdavo žiūrėti, žinai, tokių nesąmonių. Nes iš tikrųjų tas karas, jiegi buvo silpnųjų pusė, tik jų buvo daugiau, žinai. Tai jie turėjo įveikti tuos vokiečius, kuriais jie iš tikrųjų žavėdavosi labai dažnai. Nes sakau, tas artimas kontaktas niekada tiek rusai nebuvo arti Europos kaip ir antrą pasaulinį karą. Yeah. Tiesiog pamatė iš arti, kaip tai atrodo. Daiktus vertina, ginklus vertina, ten nu viską, tai žinai. Bet aš labai nenorėčiau, kad apie tvirtovės karą mes turėtume kalbėti Lietuvą, žinai. Kažkaip labai būtų liūdna, žinai. Tai būtų labai gerai, kad tas karas kažkaip pasibaigtų. Geriausia, aišku, gerai pasibaigtų. Ir kad mes galėtume grįžti į normalų gyvenimą, nes kiekvieno karo tikslas yra taika. Bet taika turi būti gera, nes bloga taika irgi yra blogai. Tai nėra taika, tai yra tik tai paliaubas. Tai jeigu, šventvagiškai gal pasakysiu, bet realistiškai, jeigu ukrainiečiai sutiktų su Krymo atidavimu, tai gal ta taika būtų tvaresnė ir ilgesnė?
Nors aš visiškai tam nepritarčiau, aš manau, kad jie turėtų atsiimti Krymą ir Donbasą. Bet jie gali galvoti apie tai. Nu. Nes žiūrėk, jeigu ten Putinas bus nušautas kieno nors, kaip čia linki to Pionkovskis ir kiti, ar jis ten pats nudvės, bet tai vėl bus kaip 90-91, vėl 10 metų sąlyginio ramumo, sekantis 10 metų irgi dar palyginus ramiai, o po to jau prasideda Gruzija, Krymas ir panašiai. Vėl 30 metų atokvėpio ir vėl tie su motinos pienu fašizmą sugerintis barbarai vėl grasins. Arba gal jie, per šitas karas tiek daug parodė, nu, pavyzdžiui, šiais laikais, kai pasaulis toks globalus yra, ir per TikToką, per Instagramą, per visur mes matom vieni kitus, kokiam pasaulio kampelį mes bebūtume. Ir mes matom, kad rusai irgi rengiasi kaip mes, kaip akis žydros, žinai, veidai europietiški ir tai lygtai tas pats, bet dabar kas vyksta, kai jie bombarduoja, kai iš esmės daro Hirošimą, reiškia, Ukrainoj, tai čia šiais laikais vyksta šiandien. Supranti, tai yra neįtikėtina. Ir tokia maža opozicija tam, tenai. Ta prasme, ten keli tūkstančiai suimtų per visą Rusiją, kai kiti bėga. Ir tas užzombinimas, ir žmonės, kurie atrodo tokie kaip mes, iš tikrųjų yra kita visiškai gyvybės forma. Pasiutę šunys. Pas juos nėra pilietinės visuomenės. Va, kur yra esmė. Ir tu, žinai, kaip tada pradedi vertinti tokius dalykus, kas yra kritinis mąstymas, kas yra, žinai, ta demokratija, kai tu gali išsakyti kitą nuomonę ir nu, ten tau patinka, nepatinka. Taigi turėjo tą nominaliai, ten 10-15 metų, jie tą žinok, turėjo. Ten nebuvo gerai. Vat aš manau, čia didžiausia nelaimė, kad ten nebuvo gerai, nes tie visi oligarchai tada gerai atsirado realiai. Tai yra, kada nu, valstybė nebuvo vystoma kryptingai, nebuvo vystoma ta kryptim, kuri mano nuomonė Rusija buvo atvedusi klestėjimą. Ir dėja, Jelcino nesėkmė pagimdė putinizmą. Tai Jelcinas nebuvo kaip ir Putinas, jis nebuvo priežastis, jis buvo pasėkmė, mano giliu įsitikinimu. Nu, ką žinau. Aš tai kaip manau, ir Gorbačiovas ir buvo pasėkmė. Aš manau, kad Rusija pilnai galėjo tuo metu, jeigu būtų sėkmingai viskas judėjus, jis pilnai galėjo įsilieti į vakarų pasaulį. Bet ar galėjo jį? Kaip jį galėjo, jeigu jį toleravo tokį Jelciną, kuris nepaisant to, kad mums jis buvo labai naudingas žaidėjas ir mes jam dėkingi ir paminklą gal net reikėtų pastatyti, čia rimtai kalbu. Bet jiems jis buvo kas? Jis buvo prichvatizacijos viso to simbolis. Tu gal cėlai atsivinos tai, kai ten iš esmės vogė visi. Ir pas mus vogė, aišku, bet pas mus nu, leido ir kitiems. Ta prasme, Brazius vogė, bet leido ir kitiems. Arba Gaščiacą. O pas tos tai buvo tiesiog barbariškas gopšumas. Ir Rusija tą matė, ir tas Jelcino laikų, ta oligarchijatas, visas tas ir pradėjo formuotis tada. Ir po to jau perdavė valdžią kaip koks šachas, reiškia, savo naslednikui Putinui, žinai. O kas toliau buvo, mes žinom puikiai visi, ir jauna kartą jau atsimena, jau žino. Nu taip, bet matai, galėjo būti ir kitaip. Aš tai, pavyzdžiui, tas, žinai, yra toksai vienumas istorinis determinizmas. Nu, kad čia tai buvo, čia tikrai taip turėjo būti. Nu, nėra tokių dalykų kaip determinizmas. Nu ir taip galėjo būti, reiškia. Galėjo paėti, aišku, kad mes išgyvenom tą banditų laikotarpį Lietuvoje, žinai. Nu, ir jie tą būtų gal išgyvenę, žinai. Bet jie, matai, kur yra problema. Jie neturi tokios kažkokios tai tradicijos. Vat vis tiek mums prieš akis buvo kokia nors smetoninė Lietuva. O taip. Ir tai buvo, nu, principė, geras dalykas, žinai, kad va, čia buvo taip. Ir nu, kartais, kaip mes sakom, ne dėl to kariavom, tai dėl to, kad dabartinis vaizdas netitinka to idealo, kuris gal tada buvo nupieštas. O koks idealas buvo Rusijai? Ir pasižiūri, nu, nelabai ką pasižiūrėsi. Nu, kas pas juos yra šlovinga epocha, tai Petro pirmojo laikai. Jekaterina antroji rengė. Nu, tai kas yra? Nu, tai tas pas Putinas, ane? Jau, tai va, ir tada tu supranti, kad tu negali kitaip daryti. Reiškia, ta tauta, jinai neturi tokio precedento, kaip jinai galėtų gyventi ir galbūt dėl to ir nėra išsprendžiama šitą problemą. Gerai, jau grįžtant prie determinizmo. Nu. O kaipgi po šimtas pypkių galėjo būti kitaip, jeigu toj šaly ir Jelcinui valdant susijungė, susisimbiozino organizuotas nusikalstamumas su KGB. Ar galėjo būti kitaip?
Mes šito faktorius nepamirškim čia. Aš manau, kad tai būtų visai nebloga, žinai, diskusijos tema, vat, apie tuos dalykus, kas ten matė tos procesus, žinai, kaip ten viskas vyksta, nes tam matai, kad KGB, na, ir galėjo irgi visai pasisukti. Tai, žinai, mes kartais, vat, ką darom blogai, kad mes manom, kad yra kažkas konstanta. Nu, pavyzdžiui, vat, vakarų galvose Rusija yra konstanta, Ukraina yra kintamasis, o Rusija yra konstanta. Ir jinai tikrai nepasikeis. Tuo toks, žinai, visuotinis įtikinimas. Kodėl nepasikeis? Gali pasikeisti. Kaip pasikeitė Britų imperija? Kaip Vokietija pasikeitė? Aš sakyčiau, Vokietija nepasikeitė. Vokietija daro tą patį idiotizmą, tik šiuo atveju jis eina į naudą. Ta prasme, jie nedegina milijonais žmonių. Bet jie daro kitokias nesąmonės, kurios nėra tokios pavojingos, aišku. Jeigu taip konkrečiau, tai absoliučiai nusikalstamas yra Vokietijos požiūris šiandieninis į Ukrainą. Absoliučiai nusikalstamas buvo požiūris į polinkį korumpuotis, šrioderizaciją, tie vamžiai rusų. Man čia lygiai tas pats yra pasiūtęs nacizmas, kurio jie persirgo, bet tai dabar yra kita tos pačios lygos forma. Aišku, nereikalaujant tiek daug aukų. Nu, tai taip. Taip, kad aš, žinai, aš labai, labai turiu specifinį požiūrį į vokiečius. Bet aš, pavyzdžiui, ką, nu, gal čia, žinai, kaip tu kartais sakai irgi, tu aš čia per daug geras, ane, ar taip toliau. Nu, bet, pavyzdžiui, Peterburginė Rusija, tai jinai yra visiškai Europa. Tai pilnai galima buvo padaryti Europišką Respubliką, reiškia, nu, ko puikiausia. O ko jau ten tas Peterburgas skiriasi nuo Estijos, pavyzdžiui, tik tai tie, kad ten Rusai gyvena. Nu, labai galia, tie Navaldai, niekaip negali sutikti. O kodėl? Todėl, kad tas Peterburgas, atmetus visą tą dūmų uždangą, tą visą mitą apie tai, kad tikras piterietis turi akcentą, ir tas akcentas pasireiškia tik tai tuo, kad jis sako ne šito, a šito, ir kokia nors senė iš Piterio, kuris sako šito, čia yra kažkas atsiprašant, ne vibieną labai atsiprašysiu, boloks, tas pats, taip, lygiai taip pačiai korumpuoti, lygiai tie patys barbarai, tik tai, kad gyvena klasicistinio pobūdžio namuose, kurių vidiniai kiemai yra tos pačios arklydės. Aš ten niekad nebuvau, aš tik tai skaičiau apie tai. Nu, žinai, aš ten gyvenu 9 mėnesius, tai gal daugiau net. Tai nežinau, aš tai manau, kad dar čia, žinai, galime visko surasti, bet į tą padėtis, kurioje Rusija yra šiandien, nu, yra tragedija. Tai yra iš tikrųjų, Ne, tai absoliučiai tragiška situacija. Baisu, reiškia. 30 metų simbiozės nusikalstamo pasaulio su specialistais, KGB, taigi ne specialistai, kaip bebūtų, taip. Kieti specialistai. Taip, tai va. Tai ir tas yra nublokšta taip atgal. Dešimtmečiais atgal nublokšta. Tai va, tai dėl tos priežasties, kadangi yra iš tikrųjų labai daug nežinomųjų, mes šitos likties šiandieną išspręsti negalim ir todėl, žinai, nu, aš seniau gal, kai labai jaunas būdavo, tai taip, žinai, aš jau čia maždaug nujaučiu, kaip viskas bus. Manau, kad visai čia gali būti ir tie sprendimai gal du variantai. Tai visų pirma, neaišku, kas yra konstanta ir kas kitamasis. Antras dalykas, neaišku, kad nu, mes kažkaip įsivaizduojam tokių kraštutinius variantus visokius matom, bet greičiausiai bus kažkas per vidurį. Kažkas paprasto, žinai. Kažkas techniško tokio, žinai. Ir tai, tas toks bus kažkoks toksai sprendimas, kuris, tiesą sakant, nei mus labai tenkina, nei kitą pusę, bet kažkokia tokia pusiausra, jeigu nebus padaryta tokių, nu, iš tikrųjų baisių dalykų. O tas masinio naikinimo ginklas. Jaučiu, kad jį gali ten panaudoti ir bus tada, žinai, nu, bet kad mes nelabai ką galim. Mes turim daryti tai, ką mes privalom. Mūsų tikslas išgyventi, mūsų tikslas padėti ukrainiečiams, mes džiaugsimės jų pergalę ir liūdėsim, jeigu jiems atsitiks didelės nelaimės, žinai, ir kartais, žinai, tas ilgas mąstymas, gilus mąstymas, jisai nusukelia tokia, žinai, kažkokį neviltį. Tai manau, kad tai nėra gerai, reikia susikoncentruoti savo išpolius. Sočiais. Jo, ir galvoti apie tai, kaip laimėta karą, nu ir viskas, ir tokia mūsų funkcija, žinai. O kad tas karas kažkuria prasme mūsų išmokins daug ko dalykų, kad pasikeis viskas, jau dabar keičiasi radikaliai. Tu taip apibendrindamas tarsi jau norėtum užbaigti mūsų pokalbį, bet aš negaliu tavęs paleisti, no. Nepaklausęs vieno labai svarbaus no, klausimo, kuris dabar išplaukė iš mūsų tirščių būrimo apie Rusiją. Man šypsena kelia, juoka kelia žmonės, kurie tiki, kad Rusija ir, sakydamas Rusija, aš turiu minį Rusiją proprija, tai yra ten Maskva, ten
Suratov, ten Naugardai, kad jinai skils į kunigaikštystės. Nušaudyk tu mane, aš netikiu, nes tam nematau jokio pagrindo. Nėra jokio pagrindo. Ein Volk, ein Reich, ta prasme, jie tradicijos, ta prasme, jie rusai yra. Aš tikiu, kad gali Tatarstanas užbundavoti. Aš netgi tikiu, kad Piteryje gali atsirasti koks nors ingermanlendiškas sentimentas ir kažkokie, žinai, separatizmo vėjai. Bet čia labai mažai šansų. Bet kad pati Rusija skiltų į Tverės, ten Maskvos kunigaikštis. Aš galiu pasakyti ir paantrinti tau, kad iš tikrųjų rytų Europos lygumoje dominuoja viena jėga, dažniausiai. Tai buvo Lietuva, o dabar Maskva, reiškia, galbūt Ukraina, nes nėra gamtinių kliučių, kurios trukdytų tą padaryti. Va, kur yra problema. Yra tam tikros kultūrinės, reiškia, sienos, kurios tarp kitko judrios. Tai čia yra tokie jau geografiniai dalykai, nes kalnai skiria, upė, baseinai jungia, reiškia, o tokios vat, platumos, nu jos labai sunkiai pasiduoda ir sakau, labai tikėtina, kad kokia nors Kijevo valdoma rytų Europą gali atsirasti, žinai, lygiai taip pasiekmingai. Dėl to, o skilimui nėra pagrindo, nes, pavyzdžiui, Vokietijoje yra na, federalinė sistema iš prigimties. Ten to žemės buvo, jie visą laiką ten vadinosi visokiais vardais, ar saksai, ar prūsai, ar ten kokie nors, žinai, virtembergiečiai, tai pas juos tas yra krauja, ne? Arba ten kokio, ten, nežinau, Niderlanduose, ten tas miestas turi kažkokias, ten miestas valstybė kažkokia turi vis tiek. Tai ten pas juos tokio dalyko nėra, ten imperinė ta tradicija ir nieko kito jie neturi. Tai dėl to tokiam skilimui pagrindo tarsi nėra ir, nu, ir nežinau, ar tai yra geras dalykas iš principo. Man taip tai atrodo, kad Rusija nesugebės išlaikyti tos teritorijos, kurią jinai dabar valdo Sibiro ir tolimų rytų prasme. Nu, ten niekaip. Aš manau, kad jeigu ta valstybė nusilps, jinai nepajėgs to išlaikyti, nes jau ne kartą tai buvo. Pavyzdžiui, Sibiro Respublika buvo atsiskyrus per pilietinį karą, reiškia, jau jie turėjo tokių laikinų kažkokių ten sprendimų. Tai va čia tas skilimas įmanomas, bet ta europinė Rusija, tai nematyčiau, kad kažkas, nes tai yra vieninga pakankamai kultūra, jungianti juos ir na, tai va, tai aš irgi taip pritarčiau, kad to skilimo pagrindo nėra, bet sakau, gali tai būti, kad Konstanta taps gintamoji. Okay. Dar vienas dalykas. Jeigu čia stebuklingai Ukraina laimi, o panašu, kad duok dieve, tu, kad tai būtų. Laimi ir sustiprėja tiek, o Rusija nusilpsta tiek, kad Ukraina su Lenkija padaro ašį duk dievę. Ir Baltarusija tikėkimės irgi palūšti ir prisijungia ten, ir tampa tokia jaunesnių broliukų Baltarusijos, o ukrainiečių ir Lenkų ašyje. Nu ir mes irgi tada sakysim, kad čia mes turim teisę į paveldą šitą dalyką. Žinai. Būtų gerai, ne? Tai aš dabar, kai sakau, yra auksinis scenarius. Mhm. Tai mums atsivertų neįtikėtinos galimybės. Nes su mūsų gebėjimais, reiškia, Lietuviai yra labai gabų žmonės. Jiems labai sunku sistemą padaryti, žinai. Bet jie, vat, kai reikia kažką daryti čia greitai ir staigiai, reiškia, jie gali labai daug, nu, iš tikrųjų padaryti. Ir mums tai būtų, aišku, geri laikai. Ir manau, kad tai ir būtų gal siekiamybė. Nežinau, žinai, visą laiką, net pačiais tamsiausiais momentais, net dabar, aš tikiu, kad dar gyvensiu tuo laiku, kada mes kaip pat į vakarus važiuojam, galėsim rytus, taip pažiūrėt. Tiesiog bus ištisinė tokia, žinai, normali šalis ir rytų Europoje jinai turi didžiulės potencijas. Nu, kiek mes galim būti varšais? Nu, kada nors turim tapti, mes stiprus galingi, žinai. Nes kodėl būtinai vakarų Europai turi būti centras, gali būti rytų Europai centras, žiūrėk, Bizantijos laikais va, ten buvo centras, tai aš štai negalima čia nieko labai spėti, bet nereikia per anksti džiugauti. Mm-hmm. Mane tas nervuoja, kad jau čia, nu tai dar nebūtinai. Ir kaip sakytas, tas vėliavos, žinai, mes labai bijom, kad tos vėliavos kažkokios svetimos atsiras ant mūsų pastatų, nu gal ateis laikas, mes irgi savo vėliavas kažkokias iškelsim, žinai. Nes istorijoje būna tokiu atveju, kad juda, žinai, tos visienos į vieną ir į kitą pusę. Ir kas ten žino, gal, pavyzdžiui, mes su Baltarusiai sudarysim labai stiprią vėl sąjungą, kaip kažkada buvom, žinai, vienoje valstybėje. Nebus tai ta pati kunigaikštystė, bus kitų pagrindų, teritorija gali pasikeisti visą kitą, bet juk tikslas yra ne teritorijos ir negražinti senovę, nes jos negražini. Ir nereikia mums imperijos, mes neturim imperinių ambicijų. Vat netgi tu dabar sakai, vat Lenkai sudarys su ukrainiečiais, ne mes, o Lenkai. Mums nereikia, mes neturim. Nu, dabar apie Kaliningradą čia visi pradeda kalbėti, kas čia būtų, žinai.
Bet mes neturim imperializmo. Mūsų matyti imperialistai tie, žinai, didžia kunigaikštystininkai, jie matyti ten ir nuėjo į rytus ir ten liko, žinai. Nu, tai va, bet kaip būtų gerai, kad mes galėtume gyventi dar tokį išgyventi klistėjimo laikotojį. Mes taip arti prie jo priartėjom ir būtų labai liūdna, jeigu jisai vėl kažkur nugrimstų į kažkokias tai tamsybės. Tai va, kai sako, žinai, nusipelnėm gyventi geriau, gal tikrai nusipelnėm gyventi geriau. Po šimtai. Nu ir aš manau, kad gal ir gerai bus viskas. Būtų tik tai labai gaila, kad tas gerai būtų ukrainiečių sąskaita. Tai va, tas būtų, kad jie ten tikrai patirtų labai didelius nuostolius. Tai va, tai man tikrai, žinai, žiūriu iš tos vaizdus ir taip už širdies grėbėm. Baisu. Tokia panašų žmonės į mus, žinai. Tai aš ką turėjau menį, sakydamas, kad globalizmo laikais mes visi tapom labai panašus, bent jau išoriškai. Pas mane ant Facebook'o yra, kur ta ne profilio nuotrauko, o cover foto, kur ukrainiečių karys padeda civiliams evakuotis. Ir ten mergaitė visiškai vaikas ant rankų ir nežiūri į tą karį. Man tai šito karo visiškai numeris vienas nuotrauka. Aš tai žiūriu, aš man tai tiesiog negali ramiai žiūrėti jausmai, kaip baisu iš tikrųjų, kaip pagalvoju. Bet kaip šitas karas nupurtė nuo mūsų visokias nesąmonės? Tas kažkokias, tai žinai, tarsi labai svarbias problemas. Ne, antivakseriai dar Dar visokias. Tokias, tai kad neršė jie ten toliau valdė. Tai kas, kad jie neršė. Bet iš tikrųjų tai yra visiškai nesvarbu, nes dabar, kada yra tikras nelaimės, tada yra tikri reikalai ir tikras pavojus, tikras noras išgyventi. Man atrodo, kad tai kažkuria prasme daro visuomenės truputėlį gilesnės, truputėlį šiltesnės, žinai, tai ta karo tokia teigiamas tas poveikis toksai yra. Jo, ir atlepiant tavo šitam, ką tu sakai, aš tikiuosi ir matau, kad labai daug žmonių, kurie čia, žinai, sarkazmino, kad čia rusai puola, kad jie įvertino, kad jų galvose įvyko teigiami pasikeitimai ir mes neturėtume iš jų dabar tyčioti, žinai, tiesiog reikia juos priimti ir atleistėm jų paklydimus, kai jie buvo neteisus anksčiau. Taip, nes tokių daug yra, man. Daug. O vakaruose, kas daras, mes Hagoje dabar buvom, jiem tenai šokas. Jiems baisų šokas, reiškia, jie klaidingai vertino situaciją šitiek metų. Na tai, jiems reikėjo parodyti labai kokybiškai nufilmuotus vaizdus, kaip miršta vaikai. Taip. Bet ir viskas. Ta prasme, tiek mažai ir tiek daug. Žinai. Man vienas draugas pasakė, sako, tau neatrodo, kad vokiečių tas pasikeitimas toks staigus, kai 500 000 išėjo į Berlyną reikalauti į gatves, reikalauti iš vyriausybės, kai vokiečiai priėmė dėl Swift'o sprendimą ir panašiai. Sako, tau neatrodo, kad tai buvo dėl to, kad Putino kalboje jie išgirdo Hitlerį. Tai patys paternai, tos pačios intonacijos turinys. Jie neveltų aš tai manau, kad iš tikrųjų Vladimiras Putinas savo mokytojų laiko Adolfo Hitlerį. Nu, žinai, aš skaičiau tą Mein Kampf pirmam kursį. Mhm. Man reikėjo, žinai, analizę, aš norėjau suprasti, žinai, to, iš kur tas reiškinys atsiranda. Tai aš daug mačiau jau anksčiau copy-paste'ų. Jiems labai imponuoja. Pažiūrėk, kiek pas jos yra tų nacionalfašistų tokių, reiškiasi, rusiškų. Jau tos organizacijos atsirado jau gerokai, reiškiasi. Ir man sulaikė, kaip čia gali būti. Bet paskui supranti, kad jie tiek rodė apie tos vokiečius tų filmų sovietinių, kad jau kažkuria prasme pradėjo laikyti savo pavyzdžių. Žinai, toks persistumas kategorijos, lygiai tas pas Vokietijai su rusais. Taigi rusai labai gerbėmi Vokietijai. Aš girtų Vokietijai mačiau, kaip žmonės nuoširdžiai garbino rusus. Tai man nesuvokiamas dalykas, jūs nieko tokio dalyko nebuvo. Bet jie, kadangi yra koriningos tautos, tai jos pripažįsta stiprius. Ir jeigu jos nugalėjo, tai verti pagarbos. Na, čia, žinai, vokiečių ir rusų yra bendrumų tokio. Tai taip yra ir su šitais vertinimais. Ir aišku, tai jie iš karto atpažįsta tos kodų. Tai ir natūraliai, kad jie to nenori. Ir jos išgydė mes nuo nacizmo. Aš manau, kad vokiečiai yra išgydyti ir reikia nustoti gydyti juos. Mhm. Nes tas gydymas gali duoti priešingą rezultatą, žinai. O aišku, jie dabar, manau, jie taip tyliai, bet jie supranta, kad dabar jau jų tas didžiausių pasaulyje blogiečių vieta jau yra užimta kitos nacijos. Žinai, tai jie kažkuria prasme jau istorija naina, žinai. Jau ne jie blogiečiai, o ten blogiečiai.
Tai tas Vokietijai dabar sudaro sąlygas tapti normalią valstybę. Nekalta, neiškreipta, ne kažkokia tenai, reiškiasi, besibarstanti galvą pelenais, bet jie tampa normalią valstybę. Ir tai yra iš principo gerai. Tiek, kad tai vokiečių tautai būdingas toksai visą laiką ribų nežinojimas. Nu, arba jie labai verkia, arba jie labai kariauja. Reiškia, nu, toks visą laiką toks kraštutinumai. Tai va čia yra ir, nu, taip čia gali būti. Aš žinai, kada tai baigsis? Kai jie neleis autobane viršti greitį, kiek, nu, prasme, kai jie uždraus, įves ribojimus autobane. Jukauju. Nejaugi tai blogai gali būti. Kažkoks čekas milijonierius su Bugatti, net ne Veyronu, kažkoks naujasnis modelis yra, pasiekė ten nežmonišką greitį autobane. Ir jie naudojo spidometrą GPS-inį, kuris, matyt, tikslesnis negu automobiliu, kad būtų buvęs. Tai kažkaip ėmėsi priemonių prieš jį policiją, nes nors ten ir nėra ribojimo, bent jau tam ruožiai, kuris važiavimo, bet ten vis tiek galiojo tą normą, kad tu turi atsakingai vairuoti. Tai ten kažkaip jį bandė pričiupti. Nu, yra YouTube video. Gerai, mes čia užsitėsėm, kaip išsiviniojo pokalbis. Kaip ir antra tema gavosi, kai bus, žinai, su Ukraina, tai jau, kad tai tas klausimas visiems yra su Ukraina ir su Rusija šiuo atveju, su Baltarusija. Tai ta tema taip ir pajudėjo, bet... Mes apie tai negalim kalbėti, nes mums tai rūpi. Nuo to priklauso mūsų ateitis. Tai mes negalim apie tai nekalbėti. Mes negalim apie tai nekalbėti. Ačiū labai. Dėkui. Ačiū visiems, kas renat. Iki.